Už masiškumą dalyvaujant parodoje Expo Aukštaitija 2014 organizatoriai dėkoja Panevėžio profesinio rengimo centrui, kuris subūrė ne 12 Panevėžio ir Utenos regiono profesinių mokyklų į vieną profesinio mokymo stendą. Šių metų parodos lankytojams pristatoma profesinio mokymo bazė, galimybės ir perspektyvos. Viską rodom aktyviai vykstant veiksmui, ką siūlo mūsų profesinio mokymo įstaigos. Čia jūs pamatysit ir mechatronikos įrengimų stendus, matysit, kaip dirba ir gražina miesto gyventojus mūsų mokymo įstaigų kirpėjos ir hienės kosmetikos kosmetikės. Galėsit apsilankyti ir pamatyti, ką gali pasiūlyti šio laikinės technologijos statybose. Taip pat galėsit susipažinti ir su naujovėm žemės ūkyje bei maitinimo srityje. Panevėžio profesinio rengimo centro plėtros skyriaus vedėja džiaugiasi, kad profesinio mokymo stendas sulaukė daugybės lankytojų, kurie domisi mokymo programomis turima mokymo baze. Šiuolaikiškos praktinio mokymo dirbtuvės, dirba profesionalūs specialistai ir vaikai viską mokosi praktiškai. Apsilankę Panevėžio ir Utenos regionų profesinio mokymo stende ir jūs galėsite susipažinti su mokslo ir praktikos galimybėmis, išbandyti mokslus ten kremtančiųjų kirpėjų, higieninės kosmetikos kosmetikių ir kitų būsimų specialistų įgūdžius.